Na, viskas, privažiuoju amerikiečių sieną, visai netoli. Tai čia man užtruko porą valandų. Pasitaisė vairuotojas, sušilo gerokai. 17 laipsnių. Dabar bus tiltas. Platioškį reikia susimokėti. Sunkvežim po kairę pusę. Ne, vieną liniją padarė dabar. Anksčiau būdavo čia po kairę pusę, reikėdavo važiuoti dabar. Trūks kaip praeitį, jo pakeitė atvirkščiai. Gerai. Nu kiek čia mokėt. $20 paduosiu. Čia jeigu matos ant asfalto, va yra svarstyklės prieš platioškę. Sveria ašį. Tipo, jeigu bus viršsvaris, gali nepraleist. Nors aš esu važiavęs su viršsvariu, nieko nebuvo. $12 amerikietiško arba Kanados 16. Ir dabar bus tiltas. Sudarysiu langą, nepūstų vėjas. Gražus vaizdai čia per upę. Tūkstantis salų, vis tokie išplitusi visą upę ir daugybė salų viduryje yra. Va, matosi ten priekį bokštas apžvalgos. Galima vasarą tenai lipti. Žiemą uždarytas buvo. $50 ir važiuojam, daugiau neviršiusiu. Žiemas čia buvo viskas ledų užsitraukė. Dabar atšilo jau gražu. Čia žmonės netgi namus turi. Salose tuose. Garažai stovi, tik tai garažai aišku ne mašina, o valtys. Labai gražus vietas. Dabar bus siena. Ir toliau dar vienas tiltas. Jau amerikiečių pusėje toks pats salynas irgi yra. O čia mes irgi saloje esam. Pats sienos kirtimo postas yra saloje. Va čia tas bokštas tiesiai. Už valgos. Island Skydeck. Uždarytas jis dar? Dar nedirba. Čia va toj bus už duty free parduotuvė po dešinę pusę. 300 metrų. Ir toliau siena. Esu buvęs, esu duty free parduotojai, kiek sykių, daug sykių važiuoju, bet neužsakau kažkaip niekada. Reikės kada užsukti.
pasienio tie visi postai. Man atrodo, yra eilutė. Į amerikiečius įvažiuoti. A, ne, tai vieną porą. Nieko baisaus. Jau ženklas. Welcome to New York. Vilkikams čia po dešinę. Atskirai, lengvosios ten tiesiai važiuoja. Aš išjungsiu kamerą, kad neprisiknistų prie manęs niekas. Viskas ilgai neužtruko. Porą minučių. Ir siena pravažiuota. Stato naują terminalą pasienio amerikiečiai. Visos statybos. Čia neblogas tas pasienio toks pravažiavimo šitas punktas. Nesikabinėja jie čia. O šiaip ir visur nesikabinėja. Čia tokie labiau atsipalaidavėje. Nėra tokio bizeko didelio, tai jie čia ramiai. Nieko neklausinėja per daug niką. Va, parodysiu, kokius grybus mano navigacija pjauna. Bandau susivesti adresą. Calculating. Proceed to highlighted route. Geras stebuklas veikia. Sekundą filmuose parodysiu, kokį grybą pjauna. Kažkaip tai stebuklinkai suveikia. Geras. Na ir kančia man rodo, tą pačią kelių važiuoti ar ne? Iki pat Buffalo? Kodėl? Kokį kančia man įkėdų vėl? Keturišimtuoju. 400 ir 16. Nu kodėl aš šitą negaliu pažiūrėti? Čia ratas dėlis gaunas. Jo, aš taip negaliu važiuoti. Va šitų va. Arba to 7-7. Kažkokia nesąmonė. Stebuklingai suveikia navigacija. 400 km. Nu ką, žiūrėsime, gal veiks?
gražiausius Sirakūzus. Sukam į 90. Į mokamą kelią sukam ir važiuosim iki pat Buffalo, nes aš pasižiūrėjau, kokį mani maršrutų ved navigaciją, ta sunkvežiminė, jinai mani geresnį šiaip maršrutų ved. Nes ten beveik man iki pat iškrovimo yra tipo autostrada. O Google'as mane ved tokiais kaimo keliais, tai aš geriau važiuosiu, nerizikuosiu, važiuosiu autostradą. O tioškia pravažiuoju per Easy Passą. Pas mumis yra tas ta dėžutė vadinama, Easy Pass. Niekada nereikia grinų mokėti. Pravažiuoju tiesiai, nuskanuoju ir viskas. Kiek man iki Buffalo 220 km. O iš viso 282 važiuoti. Iki dabar tų valandų 8 vakaro. Tai turėčiau būti tenai apie pusę 11. Kažkur tai. Nes čia trafikų įgūdė tikrai nebus. Tam 90 tai net nebūn nieko. Žiūrėsiu, kaip čia bus, bet turiu nuvažiuoti iki iškrovimo, nes man kitaip tai nelabai gerai gaunas, jeigu aš stočiau kur nors anksčiau. Truks stopę kokiam. Nes aš noriu rytoj sutaupyti valandų, kad turėčiau kuo daugiau valandų rytoj važiuoti. Nes nežinau, kur pakrovimas. Jeigu žinočiau, kur pakrovimas, tai būtų lengviau biškį. Galėčiau susiplanuoti kažkaip tai. O dabar nežinau, nes gali būti pakrovimas, pavyzdžiui, kur nors dar toliau reiktų pavažiuoti pietus į kokią Pensilvaniją. Bet man reikalingos valandos, kad grįžti namo rytoj. Gali būti toks variantas, kad per Buffalo siūsi Torontą. Irgi nelabai gerai, nes penktadienį papulti Torontą nenorėčiau. Vien dėl trafiko. Paskui iš Toronto į Monrealį vėl parvažiuoti. Nu, žiūrėsim, kaip čia bus rytoj. Svarbu šiandien nuvažiuoti į vietą. Ir pasispaust off duty. Rytoj rytą išsikraunam off duty. Ir tada žiūrim, kas su pakrovimu pas mumis. Tai va taip, kol kas tokie varikaliukai. Nu va, viskas, atvažiavau į vietą. Šitas mano iškrovim savo vartį uždaryti. Bet gerai, kad nors yra vietas, kur stovėti. Plotas šitoks įvažiavimas. Vietas pradėjo lyti. Ir kuo toliau, to smarkiau. Čia kažkoks sunkiai žemės stovi. Manau, aš čia po tą lempą ir apsistosiu šiandien. Šiandien tik pažiūrėsiu, aš šiandien statau įvažiavimą kam nors. Viskas išsikrovęs. Pažadina 7 rytą. Sako, varom iškrausia. O į tokį žvyro karjerą nuvedė. Ir greitai iškrovė. Per pusę valandas tuščias. Aš kol kas dar negaliu niekur važiuoti, nes man 10 valandų breikas nesibaigė. Dar reikia pastovėti. Pusantros valandas. Tai važiuoju tenai, kur stovėjau per naktį. Toj pačioj vietoj palauksiu dar. Pusantros valandos. Vis taip pakurui madrėsiu dar neturiu. O kaip mašina atrodo, išvažiavus iš karjerą. Visur purvs. Aplipus košiam purvais. Ir galinės ašys. Iš per apmoilindės. Iš galą dar netai blogai. Bet jau manoma, vienintelis minusas darbas su Slavedu yra, kad tokius daugumoje saitai, va tokie purvinai aplim visą mašiną purvais. O jeigu sausa, tai vis tiek
Dulkių daug. Na, viskas, gavau pakrovimą. Važiuoju į Niagara Falls. Krausios kažkokioj cheminiai gamyklai, paletės. Atgal į Kebeką. Teko palaukti, pastovėti porą valandų, kol davė pakrovimą, nes iš karto neturėjo. Tai va, dabar varau čia netoli. 50 mylių. Apie valandą laiko kažkur važiuoti. Čia atgal į viršų važiuoju link Kanados. Tas Niagara Falls. Tai miestukas prie pat Kanados sienos. Po gero, žinot, Niagaros krioklius. Tai va tenai. Čia dabar važiuoju to pačio keliu, kur vakar naktį važiavau. Kai buvo tamsu, nieko nesimatė. Tai va dabar galiu pažiūrėti, kaip tas kelias atrodo. Apribotas greitis, 45, dabar jau 35. Važiuojame į kaimelį, Holland. Įduom pavadinimu Holland, Holandija. Turbūt išėvė iš Holandijos šį įsikūrė ir taip pavadina. Kažkokia priežastis tai turėjo būti, kodėl jis taip vadinasi. Kaip visada, Dollar General miestelio pradžiai. Čia standartas amerikietiškose miesteliuose. Aš greitai viršiu, man atrodo, reikia pristabdyti. Čia turbūt pats centras miestuko. Sankryža šita. O ir kopas stovi. Gerai, kad pristabdžiau. Fire department, gaisrinė. Važiuojam to 16 keliu, paskui bus 400 link Buffalo. Pravažiuosim pro Buffalo, pro pratį miestą. 190, man atrodo, interstate'ų. Ir toliau už Buffalo, aukščiau, jau prie pat Kanados sienos yra tas Niagara Falls miestelis. Rašosi Niagara Falls, bet šiaip Niagara, angliškai tarėsi Niagara, ne Niagara. Taip pat ir Niagara skriukliai angliškai tarėsi Niagara Falls, ne Niagara. Čia va tos kalvos po dešinę pusę. Čia prasideda Palačių kalnai. Tokie mažučiai, bet čia jų pradžia pačiai pat yra New York'e. Ir jie eina iki pat apačios, beveik iki Floridos, man atrodo, per visą rytinę Ameriką. Gražiausiai tie kalnai, kiek važiavau, tai Virginijoje atrodo. Vakarų Virginija. Džiordžija, tenai jau. Tokie aukšti jau normalūs kalnai. Čia tai tik kalvos. Giuseppe's Restaurant, italų vėliava iškelta. Labai daug italų kilmės žmonių čia gyvena. East Coast, visam East Coast Amerikos. New York'as. Ten New England'as, Massachusetts'as, labai daug italų kilmės žmonių. Tai ir pas mus man realiai jų daug yra iš tikrųjų. Važiuojam per Buffalo. Čia po dešinę downtown'as. Kaip matot, oras visai subjūro, pradėjo lyt. Visas downtown'as debesyse skendė. Dar 20 mylių iki Niagara Falls. Didelis miestas Buffalo. Ieško dabar savo tos kontoros. Kur pasikrauti, kažkur tai čia turėtų būti. Čia autovežiai va po kairę, po dešinę visur. Mano turėtų sekantį būti. Nuvažiavę ketvirtį mylius, kelionė
mokyklos kairėje. Čia laukai kažkokie, tai ten toliau, man atrodo. Jo, va, kur tie dūmai rūksta. Kaip tenai važiuot, neaišku. Aimerys. Kelionės tikslas yra kairėje. Čia plyta, do not enter. Tai čia. Taip išeina. Plant entrance. Shipping and receiving around building. Okay. Stop. Laboratory and offices. Report of shipping receiving. All truckers must report the shipping and receiving department before entering the plant. Čia vietos ne per daugiausiai. Įlaviruoti. Čia nai sustosiu. Do not block. Čia sustosiu. Einu ieškoti shipping receiving, kur yra. Kažkoks šiukšlynas. Pusė gamyklos išvaikščiau. O radau, ko paklaus, kur yra shipping office'as. Pasiavo dar dar toliau važiuoti aplinkui. Tai ką važiuoju, kol pamatysiu daug. Tai važiuojam. Keisim tokus. Griežtai čia į šalmą reikia, safe pačius. Ir lemenė geltona, ir tos irgi reikia. Ir tuo safety glasses, akinius. Viską jums čia reikia. Tokiam šiukšlyne. Tai kur tie dokai? Kažkokia nesąmonė. Čia tipo? Jo, čia doks. Ai, va, va, matau šiaip įgrįsėjų. Kairė pusė durys. Pakrovė mane čia greitai su tokia nesąmonė. Tuose maišuose bilteliai. Kažkokie tai coatingas tipo metalo. Man tai čia yra nesąmonė, nes jį durna labai yra užsistrapuoti. Reikia jau tokius va, dėti kampus kažką tai tokio, nes jeigu nieko nedėsiu, sukniuždysiu tos dėžės visos. Labai retai pasitaiko toks krovinys, bet man antras iki tik tai pasitaikė. Bet labai durna. Plius dar reikės susitentuoti. Susitentuoti tai nėra sunku, bet dabar. Durniausiai yra susitvirtinti diržus. Nesąmonė. Vietinė fauna, roplinėjai. Kažkai toks kryžiuotis. Panašas. Nenadings, svarbu nejuodoji našlė. Tik ropoj. Pagaliau užsidėjau diržus, užsidėjau tentą. Durnas tas krovinys tas palėtis. Užtrikau čia porą valandų kažkur. Kol pasiruošiu viską. Tentas tai tentas, dar nieko uždėt, bet tuos diržus kol susidėjau užtruko. Nes reikia tas balkius va viršui susidėt, kad neištiškų palėtis. Paskui susitrauk diržus pamažu. Tai va dabar. Viskas pasiruošęs išvykti.
galas taip atrodo. Pradėjo lėtas lėtas. Na, turėtų būti gerai. Nėra taip toli važiuočias. Iki Monrealio. Šiandien vėlai vakare būsiu, jau 3 valandas dabar papietų. Kokia vėl 10-11, tik tai Monrealio bus. Važiuojam namo. Ką, važiuojam laukan iš tos pamoikės. Čia įvažiavus į fabriką matęs, kad čia nieko gero nebus. Toksai niūrus vaizdelis. Dabar turiu galvą pavažiuoti, nes netirpsiu čia į gatvį važiuoti. Akmenų pristatė. Man į dešinę reik sukti. Turiu užsimesti šį kairę pusę, kiek įmanoma. Jis mane tą trieš ilgą priekabą. Dabar turėčiau tirpti. Nuvažiavę 1000 pėdų, pasukti dešinien. Pirma, iš čia reikia sukti, ne dešinien pasukti. Reikia abiejose pusėse mašinų nebūtų. Važiuok, važiuok. Ir tai tik aplink akmenį pažiūrėjau. Padangas prie pat akmens buvo. Šviesus įjungiam ir pirmin. Gerai, kad per tą patį pasienę kirtimo punktą reikia važiuoti per tas salas. Kur ir įvažiavau, nereik per Torontą važiuoti, čia per tą, per Buffalo Fortyrį. Nes Torontė šiandien penktadienį vakar, tai tenai bus jau trafikė sėdėjęs. O dabar čia važiuosiu tais 90 atgal ir 81 į viršų ant Watertowną. Tai ten gerai, ten tušti keleitė. Greičiau parvažiuosiu žymiai. Čia į tą dešinę sukti, 190 į pietus, vėl per tos tiltus ir paskui link Rochesterio. Visą biuro. Lietus pradėjo pilti kaip iš kibra. Man dabar reikia sustoti truck stop'e.
reikta pasimti muitinės deklaraciją. Tu, biškį subėgėjau per daug. Spėjau sustabdyti. Jo, muitinės deklaraciją reikia pasimti, kad galėčiau sieną kirsti. Man iš darbo atfaksavo čia į tą trukstopą. Čia aš kažkada buvau filmavęs tą trukstopą. Kai sniegs buvo, man atrodo. Kai sniego štormas buvo. Čia sustojęs buvo mėgot. Speedy's Travel Plats vadinas. Tad kur kur apie pastogų. Per lietuvį tik spaiti. Duobės. Bet ne tokias baisės kaip kitose buntrakstopose. Čia da normaliai. Vietą neskubėdams persiparkuosiu. Čia yra asfaltas. Va ten tiesiai tas trukstops. Įėjimas. Čia tokie alkašai dirba. Bobas tokias dviejų pagyvenusias. Į vyrus, bet jau matos iš harių matos, kad alkoholio prafiltravę nemažai per savo gyvenimą. Jau gali pasakyti iš karto. Benzin čia pigu, tai pigu viskas. Parduotuvėkiai ten kava, gal ten doleris 20, doleris 30, didelis padėlis. Čia toksai old school truck stops. Pasiėmiau šokoladą karštą, puoduką tokį, jau 2 dolerį pasirodo. Aš jau būdavo pusantrą. Ir nieko tokio. Aš jau būčiau kavos pasiėmęs, bet jau vakarė aš kavos niekada negeriu. Tai pasiėmiau šokoladą. Ką muitinės manifestą turi, viskas reikia važiuoti. Taip jau. Važiuojam valandą laiko, liko iki sienos kažkur tai man. Aš po tos pelkinus, kol išmaurosim. Duobės. Per daug greitai negaliu važiuoti, nes man tos paletės ten išsiskės. Laisvins diržai. Dabar buvo išėjęs, dar susitinkiu visi kiek galiu. Na, manau, jau žinot, kur aš esu. Monrealį prie pat savo kiemo. Kaip ir sakiau, 12 valandą va. Užbaiginėjo darbas. Savo ledukais. Iš tikrųjų pavargęs jaučiuos. Ilgą dieną buvo palyginus, nes 7 valandą tie prikėlė tam karjerė iškrau durbės. Išsikrovėl paskui, ko palaukiu ten, aišku, pasėdėjau tas kelias valandas. Palaukiu pakrovimą. Pakrovims toksai neišlengviausia. Padirbėti biškį,
šiaip ilgą dieną užsitempė. Tik nuo 7. Kiek čia tų valandų? 12, 15, 17 valandų. Nemažai. Aišku, ne visas darbas, bet vis tiek daugoka diena. Nieko tokio. Dabar pailsėsim 3 dienas, tai mažiausiai. Šeštadienį, sekmadienį, šeštadienį, sekmadienį, pirmadienį. Aš tikrai nedirbsiu. O pirmadienį pasiskambinsiu dispečeriui. Paklausiu, kas su darbais, kokie reisai, kur yra. Tai nežinau, gal netgi tik tai trečiadienį važiuosiu. O gal antradienį. Aš tikrai antradienį, atrodo, nes man kaip ir nereikia tos ketvirtos dienos poilsio. Geriau nuvažiuosiu į darbą. Ilgo reisio turbūt vėl neimsiu. Kažko tai nežinau, nelabai norėsi man. Teksas, jeigu siūlysi, tikrai nevažiuosiu. Čia turbūt po vietą vėl kažką, tai vienai dienai, dviem dienom, vat kažką į New Yorką. Gal Vermonte čia. Pensilvanija va gal bus. Pensilvanija važiuočiau. Šią savaitę atidirbau, va 6 dienas. Nuo Velykų dieną išvažiavau sekmadienį. Į tą Ohio, į Mičiganą. Kada aš čia grįžau trečiadienį, namus grįžau. Ir ketvirtadienį va šitą vas. Išvažiavau, padariau tą 2 dienų reisiuką. Iš tikrųjų neblogą savaitę. Pinigų atžvilgiu. Nes jeigu darbai gerai suplanuoti yra, gerai viskas eina ant vietinių tų tokių reisų, nu kaip vietinių, pusiau tokių vietinių, galima daugiau uždirbti, negu važiuoji kur toli, ten tą patį Teksasą, ar ten į Karolainą, ten tą Alabamą. Nes čia vis tiek daugiau darai tų iškrovimų, pakrovimų, daugiau kartų sieną kerti. Užsitentuoji, ten nusitentuoji visokių va tokių va darbų ir už juos visą laiką damoka. Paprasčiausiai daugiau pinigų gaunas. O tenai į tuos tolimus reisus, tai ką tenai? Prie barangos tik tai sėdi ir viskas. Mylės tas suki ir suki. Vienas iki sieną kirtai Ameriką, kitas iki į tą, atgal į Kanadą ir viskas. Tai tik du sienos skirtimai ir pasikrojimas, išsikrojimas, viskas. Daugiau tik tai mylis. Ir šiaip ilgiau namo nebūni. Ten kokia nesąmonė ir nėra pakrojimo, dar kas. Ir turi sėdėti kokioje Alabamai ten. Nors retai būna, pas mums tokių bairių nebūna. Pas mums gerai ekspedicijų. Sargas. Ir. Sutašys numerį, tai atleisti. Merci. Kur čia baba į blūdinį visą sautis? Leiskai pravažiuoti, irgi namo nori. Kaip nekeista, kieme vietos yra. Gal ir nėra. Nežinau, kažko tai noriu, kad man atrodo, aš prie tas rampas pristumsiu, ten prie bėjus. Ir aš nekvaršinsiu savo galvos su tom vietom.
pliusą, čia man tas balas. Man nelabai ten patogu prie to daug pristumdavo. Čia baigus darbą pusę valandos vietos ieškoti irgi man. Nėra didelio noro. Laikas. Antradienio vakaras, viskas čia užkišta, visi baigė darbus. Aš čia va yra viena vieta liktai. Lemba, čia bjaurus, priekaba vanu, mes ašalė. O čia žasinas babajus numetęs vidurį. Kiemo skeletoną nesugebėjo įvaryti kur nors. Lemba. Nėra kur statyti. Žiūrėjau aplink, aš ten prie to doku pristatysiu. Pastatysiu ir nekvaržinsiu iš savo galvos. Nesąmonė. Čia buvo stelbytas tas priekavas. Išvažiuosime, užblokuota. Išvažiuosim. Lemba, mėnulio krateriai kokie. O išlėto šėto. Priekavo yra tas pamės, viską gali pamės. Tokiuose kiemuose. Čia aš negaliu niekur statyti. Čia mums nepriklauso ta teritorija. Ten 5 ir kiek ten dokų yra, tai viskas. Iš karto daryti vaidyti prie to daugočio. Viskas aplyja, nieko nesimato. Tas vairuotojas tai jo, bet keliai tai blizga viskas. Na, nieko, nieko baisu.
minus man. Makalotis. Su sporbačiais. Iški kreivai pasitiesinsim. Priekabą numečiau prie doko. Darbai mano baigti. Taigi kitų reisų.